Sveikos Auto Plius Tesla lenktynių fanės ir fanai. Malonu jūs matyti prie žydrųjų mobiliųjų ekranų. Apžvelgsime minimalių techninių ribojimų arba kitaip tariant bombų R3000 Plus klasės važiavimus pirmajame Lietuvos Race žiedinių lenktynių čempionato etape, kurį antrus metus iš eilės globoja Auto Plius Tesla kolektyvas. Šios klasės naujokas Paulius Riesas, pernai tapęs R3000 klasės čempionatu, savo silpnesnį BMW išmainė į chuliganą su Audi S2 varikliu. Jis ima jauti už ragų jau kvalifikacijoje. Lenktynės praktiškai pradeda pirmas, nors teoriškai kvalifikaciją laimi ne jis. Kvalifikacija laimi, tačiau iš pit lane, tai reiškia iš paskutinės pozicijos, startuoja jos nugalėtojas Arūnas Gečiauskas su Mitsubishi Lancer Evo 9. Iš septintos pozicijos startuoja Jono Dereškevičiaus pavyzdingiausia mokinė Indrė Senkutė Getgaudinė su septintos kartos Volkswagen Golf GTI. Edvinas Einikis, akilai prižiūrinti savo sportinę Audi S4, į lenktynę žiūri atsargiai ir iš 13 lenktynininkų startuoja devintas. Kaunietis Alvydas Malakauskas su BMW M3 lenktynių starto veiksmą priekyje stebi iš 12 starto pozicijos ložės. Startas iš eigos ir čia savo patirtį rodo Ramūnas Čepkauskas su laikinai įgytu BMW M3. Matome startę iš kairės pusės Pauliui Reisui, jis su mane iššoka į priekį. Labai gerai startuoja ir Indrė Senkutė Getgaudinė, tačiau trasos ribos neduoda ją aplenkti priekyje lenktes po pertraukas grįžusio Nerijaus Urbonavičiaus su Evo 6. Edvino Einikio Audi S4 Quattro taip pat šauna į priekį, bet kaip minėjome, Edvinas pasirenka atsargę strategiją ir įgrūsi pirmame posūkyje nelenda. Tuo tarpu Alvydas Malakauskas prieš save stebi pirmą įdomumą. Tomas Rimkus su Renault Clio Turbo neišsitekęs trasoje pirmame posūkyje lekia tiesiai. Iš Edvino Einikio galinės kameros matome, kad emocingas žemaitis mielai tęsia pasivažinėjimą žvyru, o ne asfaltu. Nerijus Urbonavičius priekį apgina savo poziciją prieš Indrę, tiek priešais šalia startavus Vilnietį Gulbiną su BMW M3. Pirmas ąžuolo posūkio įveikimas ir čia savo poziciją trumpai praradęs Paulius Reisas vėl pirmas. Įkandin seka daugkartinis Lietuvos čempionas Ramūnas Čepkauskas. Tačiau čia nematome iš ketvirtos pozicijos startavusio Tauro Tunilo su naujoju Volkswagen Scirocco GT24. Kiek vėliau viskas paaiškės. Alvydas Malakauskas jau pirmame posūkyje praleidžia iš pit lane startavusi potencialiausiai greičiausią R3000 Plus lenktyninką Arūną Gečiauską. O čia paaiškinimas, kur dingo Tauras Tunyla. Pasirodo, labai greitai sugenda Scirocco pusašis. Tauras apmaudžiai sustoja nuvažiavęs tik pusę reis lenktynių kilometro. Jau pirmo rato šakių posūkyje šalia Edvino Einikio atsiduria Arūnas Gečiauskas. Ir čia vyrai žaidžia saugiai. Arūnas išorė apsilenkia Edviną. Tiesa, Edvinas neužmiršta parodyti Audi galios ir kiek paspaudžia Arūną. Alvydas Malakauskas mėgaujasi šiais ir panašiais vaizdais toliau. Edvinas Einikis trečiame rate rodo savo S4 galę ir lenkdamas kolegą panevežėti Tautvydą Lašą su oranžiniu BMW M3 kyla į šeštą poziciją. Arūnas Gečiauskas irėsi pirmin, lenkia Indrę Senkutę Getgaudinę ir Vytenį Gulbiną vienu ypu ir prasibrauna į ketvirtą poziciją, bet neilgam. Jau automobilis lėtėja stadiono poskyje. Grįžus į pit lane paaiškėja, kad lūžo galinis reduktorius, o varžybų vadovas nusprendžia į trasą paleisti Nissan Leaf saugos elektromobilį, kad būtų pašalintas per arti trasos sustojęs Tauro Tunylos Volkswagen Scirocco. Nissan Leaf saugos automobilis gesina geltonus švyturėlius, traukiasi į pit lane ir Paulius Reisas pirmas lekia pro stabdymo zoną pradėdamas septintą lenktynių ratą. Prisitaikęs prie tempo, Edvinas Einikis tiesioje nesunkiai lenkia keliais šimtais arklių silpnesnį Indrės Getgaudinės Golf GTI. Šakiuose Edvinas visai prieš save mato dar vieną panevežėti Nerijų Urbonavičių. Tačiau Nerijus staiga sulėtėja ir praranda ketvirtą poziciją Edvinui Einikiui. Urbonavičiaus Evo 6 kamuojamas nežinomų techninių problemų prieš Indrės nosį. Tačiau netrukus prieš ją išlenda Tautvydas Lašas. Panevežėčio lenkimas paskutinėme reis rate vidinė stadiono dalimi Indrė nustumė į septintą poziciją. Paulius Reisas prieš lenktynės viešai deklaravęs, kad jo tikslas pergalė, tą ir padaro. Visas lenktynės laikėsis pirmas, jas kerta būdamas pirmo važiavimo nugalėtoju. Einikis finišo liniją kerta ketvirtas, tačiau teisėjai skiria 30 sekundžių baudą už lenkimą geltonos vėliavos fazėje ir jis lenktynių suvestinėje krenta į devintą poziciją. Paulių Reisą parodžiusi greičiausia 1 minutės ir 16 sekundžių laikas sveikina sportinių automobilių dirbtuvių Ground Virus komandos draugai. Antras reis važiavimas ir tai reiškia, kad pirmas dešimtukas verčiasi aukštyn kojom. Edvinas Einikas startuos iš antros pozicijos prieš jį žemaitis Tomas Rimkus. Alvydas Malakauskas ketvirtas, trečias startuoja Žilvinas Petrauskas su juodu BMW M3. Indrė Senkutė Getgaudinė čia pat, penkta.
Nu, o Paulius Reisas su Ramūnu Čepkausku atitinkamai 10 ir 9. Startas iš eigos ir čia puikiai startuoja Indrė Senkutė. Tomas Rimkus su mėlynu Renault Clio išlaiko pirmą poziciją, o iš Edvino Einikio galinės kameros matome, kaip puikiai Indrė prasiveržė į antrąją vietą. Čia pat iš 7 į 4 šauna Nerijus Urbonavičius. Edvinas Einikis įsitaiso top 3. Tuo tarpu Žilvinas Petrauskas su BMW 3 pakraupę stebi greitesniųjų atakas. Alvido Malakausko startas atrodo greitas, tačiau rotacijos dėka greitesni konkurentai už jo turi atsikovoti pozicijas. Antro starto heroje galima vadinti Indrė Senkutė Gedgaudinė, iš 5 į 2 vietą. Paulius Reisas su Ramūnu Čepkausku, 2 geltoni, 2 greitie BMW automobiliai spurtuoja startę ir kovoja su pirmame posūkyje esančiu kamščiu. Čia geresnėje pozicijoje Ramūnas Čepkauskas, jis praktiškai įdriftina į pirmą posūkį. Onboardas parodo, kiek skirtingi Alvido Malakausko M3 ir Pauliaus Reiso automobiliai. Edvinas Einikis išlaisvina visas 540 arklio galių ir į stadioną neria antrų numerių. Indrei te lieka palydėti akimis visą šį reginį. Paulius Reisas stengiasi nepaleisti Ramūno Čepkausko, lenkia Žilviną Petrauską. Einikis šakių posūkyje susidoroja su silpnesniu, lenkia Tomą Rimkų ir dabar tampa lyderiu. Rimkus ramiai praleidžia greitesnį kolegą. Pauliaus Reiso BMW ir Audi hybridas be konkurencijos makuškėje lenkia Vytenį Gulbiną. Važiuojant pirmą ratą, Ramūnas Čepkauskas stringa už Tautvydo lašo, o Paulius Reisas jau čia pat. Senkutė Gedgaudinė antrą ratą pradeda turbininio Clio lenkimu ir antros vietos susigražinimu. Alvydas Malakauskas suranda savo panašaus pajėgumo konkurentą Žilviną Petrauską, abu su BMW M3 automobiliais. Koks Pauliaus Reiso automobilio pranašumas? Į tiesiai už konkurento išvažiavęs Ramūnas Čepkauskas neturi tinkamo pragreičio, bet jis ir nebūtų padėjęs. Matome, kaip negailestingai 680 arklio galių monstras valgo pusryčiams savo konkurentus. Indrė neturi kaip pasipriešinti ir praleidžia geltonas torpedas. Pirma Paulių Reisą, paskui stabdėme iš akių posūkyje DHL Express Lietuva ir Ramūno Čepkausko BMW. Paulius Reisas trečiame rate trumpojoje atkarpoje iki pirmo posūkio jau lenkia Nerijų Urbonavičių. 4 varomi, čia nieko negali padėti. O Indrė stebi, kaip daugkartinis Lietuvos čempionas naudojasi situaciją ir stengiasi per daug neatsilikti nuo artimiausio konkurento. Dar porą ratų ir Paulius Reisas prisivėja su irute pasinaudojusi ir tolyn pabėgusi Edviną Einikį. Nerijus Urbonavičius dar ratą už savęs laikė Ramūną Čepkauską ir Indrę Senkutę, tačiau jo automobilis meta mėlyną dūmą. Net laiko Evo 6 turbina. Pagodos prizas Alvydui Malakauskui 6 iš 8 distancijos ratų, aplenktas Tomas Rimkus ir 7 vieta. 5 ratų drama bekopiant iš 10 į 1 vietą ir Pauliaus Reiso rankos vėl ore. Džiaugiasi ir Edvinas Einikis, 2 vieta aukščiausias Reis karjeroje panevėžėčio rezultatas. O 4 finišavusi Indrė Senkutė Gedgaudinė meiliai sveikinasi su 3 pozicijoje finišavusiu Ramūnu Čepkausku. Uždarame parke vėl karščiausiai sutinkamas Paulius Reisas. Ir pirmoji greta Paulius Reisas! Ore pareina, ore Reisas! Vėl pareina! Atsargiai, Reisas pareina! Atsargiai, atsargiai! Aplodismentai vyram! Special edition, Akiniai. Yep. Po 2 važiavimų maksimalų 20 taškų kraitį susikrauna 24 metų vilnietis Paulius Reisas. Antrasis daugkartinis Lietuvos ir Baltijos šalių žiedinių lenktynių čempionas kaunietis Ramūnas Čepkauskas su 15 taškų. Trečioji vieta atitenka dar vienam jaunam 29 metų vilniečiui Vyteniui Gulbinui. O vieno taško iki jo pritrūko žaviai lenktynininkiai ištekėjusiai už kito lenktyninko Indrei Senkutei Gedgaudiniai. Antras Auto Plus Fast Lap Lietuvos Reis žiedinių lenktynių čempionato etapas jau birželio 23 dieną Bikerniekų trasoje Rygoje. Iki greito!